suprantat, kad galiu susilažinti su jumis iš kiek norit pinigų, iš milijoną eurų galim susilažinti, kad iš tikrųjų galim pasiekti tai, ką tu nori. Nu, galima pasiekti. Kodėl? Jeigu tu žinai kaip. Šitą reikia iškirpti. Jeigu tu žinai kaip, tai yra, nu, moki kaip tai padaryti. Aš duodu visada pavyzdį tokį, kad jeigu tu moki plaukti, tu plauksi ir praplauksi baseiną, ne? Nu, akivaizdu. Jeigu tu moki vairuoti ir vairuoji, turi stažą, ten bent ten, nežinau, kažkiek metų, tu 100% davažiuosi. Nu, 100%. Tiesiog kažkokį tai tikslą pasieksi. Tai ne problema. Net jeigu mašina sulūžta, įsikviesi taksi, daisi pešiom. Nu, suprant, akivaizdu, kad tu žinai kur ir ką. Mano mokytojas sako kitaip. Sako, supraskite, kad teisingos žinios. Įdėmiai klausykite. Teisingos žinios veda jūs ten, kur jūs norit nueiti. Kur jūs pataikyt norit. Jūs prie jūsų tikslo. Neteisingos neveda. Ir tai 100% tiesa. Tai taip pat, kaip sako, paimt telefoną ir surinkti skaičių kombinaciją. Ir jūs prisiskambinsit būtent tam žmogui. Bet jūs suklysite nors vieną skaičių, jūs nepataikyti ten, kur norėjot prisiskambinti. Tai kaip vaizdu. Tai vat yra žinios, strateginės žinios, kurios eina daug visko. Kaip ta telefono numeris, kad pataikė tiesiai į tą tašką. Ir reiškia, mes visi, tie, kurie nėra pasiekę to, ko nori, kaip ir aš irgi taip pat, ko dar nori labai daug. Reiškia, aš nežinau to telefono numerio, aš dar neturiu tų įgūdžių, tų vertybių, tų žinių, to mąstymo, kuris atitinka, kad aš pasiekčiau tai. Tai ir aš nežinau to numerio skaičių. Aš bandau taikyti, rinkti ir vis ne tas. Man reikia Jono ir skambinu. Čia Jonas, ne, čia Zosė. Ten Petras, ten dar kas nors. Va taip mes santykiuose darom. Taip mes versle darom. Tai reiškia, iš esmės mes galim įgauti žinių, dėka žinių, keisti savo vertybės ir mąstymą. Ir atitinkimu mes identifikuosim ir pastebėsime mūsų tinkantį žmogų, antrą pusę, kur mes kalbam apie santykius. Suprasime, kaip su ją bendrauti, su juo bendrauti ir mums pavyks 100%.